Tai ką, iki Velykų lieka vis mažiau laiko. Šiandien yra balandžio 17. Tai liko viso labo 3 dienos. Ir šiandien mūsų Velykinio apsipirkimo kainų reido tema yra vištiena. Vištiena, gal dar kažkokius egzotiškus dar pasižiūrėsime. Tai dabar randamės Maksimoj ir pasižiūrėkime pradžioje Vilniaus Paukštyno pasiūlymus, nes jie dažniausiai bus ir kitose parduotuvėse, bus lengviausiai palyginti. O po to pasižiūrėsim galbūt dar ir kitus pasiūlymus. Taigi viščiukų broilerio užaugintų be antibiotikų filė nubraukta kaina 549, dabar yra 3,29 € už 500 gramų, kilogramo kaina 6,58. Toliau populiari pozicija, kuri dažnai yra lyginama, yra ketvirčiai. Tai kilogramo kaina yra 3,99. Na ir kadangi mes žinome, kad veldanas yra gaminamas pas Vilniaus Paukštyne, tai galima pasižiūrėti, pasilyginti, kokios gi kainos yra, nes tai yra tiesiog pakuočių skirtumas. Taigi lietuviška šviežia viščiuko broilerių filė veldanas 500 gramų. Kainuoja tiek pat, kiek akcija Vilniaus Paukštyno, 3,29 €, kilogramo kaina 6,58. Toliau ketvirčiai. Ketvirčiuose jau matosi didelis skirtumas. Tai 1 kilogramas kainuoja 1,99 €. Ir dar paimkim tą vidinę filė, mažą ką, gal pas ką bus, gal nebus. Tai vidinė filė, veldan, 400 gramų, braukta kaina 3,09 €, akcija 2,69 €, tai kilogramo kaina 6,73 €. Viščiukas, čia turbūt tuos irgi iš Vilniaus Paukštyno. Viščiuko broileris be antibiotikų, 1 kilogramas, 3,29 €. Taip, kas įdomu, kad sveriamam skyriuje filė vištienos kainuoja šiek tiek pigiau negu kad sufasuota, 6,49 € be akcijos. Kalakuto filė nubraukta kaina 10 € be cento, akcija 7 € be cento. Antytė, Pekino antis veldan, šiaip kaina yra 8 € be cento, o akcinė kaina 4 € be cento. Man atrodo, mes matėm, kad praktiškai visi kaip susitarė pardavinėja už vienodą kainą 3,99 €. Na ir prie paukštienos gal priskirsim va šitą triušiuką. Tai triušiukas su inkstais ir kepenėlėmis, lapino puota. Nubraukta kaina yra 13 € be cento, akcinė kaina 9 € be cento. Tai ką, tokios kainos yra paukštienos. Dabar važiuosime, turbūt artimiausias bus Lidlas. Na ir pratransliuosim, kokios ten yra kainos.